Kėdainių žinios kiekvieną darbo dieną 20 val. Per Baltikum TV. Jau ir išmaniojoje televizijoje Video Noma. Žiūrėkite jums patogiu metu arba tiesiogiai internete. Ketvirtadienio lapkričio 5 dienos laidoje. Nuotoliniu būdu vyko Kauno prekybos pramonės ir amatų rūmų Kėdainių filialo inicijuota diskusija Savivaldos ir verslo dialogas – verslo sąlygų gerinimas Kėdainių rajone. Užimtumo tarnyba pateikė statistiką, kiek rajono verslininkų pasinaudojo karantino metu jiems skirtomis priemonėmis. Top Sport regionų krepšinio lygoje triuškinanti Kėdainių sporto centro ateitis komandos pergalė. Rezultatų 96-77 įveiktas Prienų Cibet kūno kultūros ir sporto centras. Nuotoliniu būdu vyko tradicinė Kauno prekybos pramonės ir amatų rūmų Kėdainių filialo inicijuota apskritojo stalo diskusija Savivaldos ir verslo dialogas – verslo sąlygų gerinimas Kėdainių rajone. Svarbiausios diskusijos temos anot susitikimo iniciatoriaus Egidijaus Žaltausko – verslo sąlygų gerinimas ir naujų darbo vietų steigimas mūsų rajone, miesto patrauklumo didinimas bei kompetentingų darbuotojų pritraukimas ir turizmo bei pozityvaus įvaizdžio skatinimas. Pagrindiniai klausimai tai buvo, aišku, susiję su verslu ir su verslo aplinkos gerinimu ir verslo įmonių bendradarbiavimu su savivaldybe. Iš savivaldybės dalyvavo administracijos vadovai, nuotoliniu būdu buvo tas susitikimas, buvo planuotas gyvas, tačiau dėl įvykusių susirgimų iš tikrųjų jisai buvo internetinė erdvėj ir sprendėmės pagrindinius klausimus. Buvo paliesta lezo perspektyvos, toliau buvo kalbėta apie jaunimo pritraukimą į Kėdainius, jauniems specialistams gyvenimo sąlygų gerinimo, infrastruktūros pagrindiniai klausimai buvo irgi paliesti, kas yra planuojama daryti. Ir aišku, dar buvo visi kiti klausimai, kurie tiesiogiai yra susiję su verslu, smulkiu ir vidutiniu. Ko reikia verslininkam ir kokią tą ateitį mato? Na, verslininkam iš tikrųjų buvo iškylę tokie klausimai, kaip sakykim, pasiūlymai buvo apgyvendinimo klausimas. Iš tikrųjų, Kėdainius reikėtų siekiama pritraukti specialistų ir susidurima su apgyvendinimo problema. Tai vienas iš tokių pasiūlymų buvo, kad galbūt savivaldybė galėtų kažkiek tai kompensuoti nuomojamų būsto nuomos kainą. Taip atsirastų galimybė pritraukti, sakykime, jaunų profesionalių specialistų į įmonės. Dar buvo iškelti klausimai apie užimtumo, laisvalaikio praleidimo, kas būtų Kėdainių mieste, kad būtų patrauklus jaunimui ir tai skatintų tiesiog pasilikti jaunimą arba atvažiuoti iš kitų miestų pas mus. Tai kaip vadovai rajono mato tą ateitį? Ar yra tos veiklos, ar planuojama kažkas? Na, vadovai iš tikrųjų nusiteikia optimistiškai, mato, sutarėm, kad svarstysim tuos visus klausimus. Iš tikrųjų, susitiksim dar ne vieną kartą, pasiūlymus išgirdo. Ir tikimės, kad rasim tą bendrą dialogą ir gerus sprendimus priimsim. Dar reikia paminėti, kad buvo susitikę savivaldybės administracijos vadovai su vieno greito maisto tinklu atstovais. Irgi planuojama, galbūt Kėdainiuose jau galėtų atsirasti. Taip pat apie arenos didesnį išnaudojimą, efektyvesnį išnaudojimą įvairiems renginiams, galbūt specializuotams kažkokiems tai renginiams. Na, aš manau, kad viskas į ateitį bus kažkokių sprendimų. Paminėjot laisvąją ekonominę zoną, kaip ten vyksta visi procesai, turbūt buvo ir atstovai? Taip, buvo, dalyvavo laisvosios ekonominės zonos atstovas. Procesai vyksta, yra numatyta dar papildomai lėšų, infrastruktūrai pagerinti ir sutvarkyti. Vyksta paieškos investuotojų, kurie norėtų Kėdainių laisvoje ekonominėje zonai kurti įmonės ir kurti darbo vietas. Tas procesas vyksta. Aišku, viskam tam reikia laiko. Kokias problemas galbūt iškėlė verslininkai? Na, tos problemų yra įvairių.
Vienos iš tokių problemų tai yra sutarėme dėl reklamos nuomos kainos. Buvo keletą nusiskundimų, kad yra didelė reklamos kaina ir iš tikrųjų panalizavusi, tai Kėdainių rajone ta kaina yra didesnė negu kitose rajonuose. Tai sutarėm atlikti dar kartą analizę ir iš tikrųjų peržiūrėti tas kainas. Daug buvo kalbėta apie senamiesčio įvaizdį ir, sakykim, apie konkrečiai neprižiūrimus pastatus, kurios reikėtų kažkaip tai sutvarkyti ir būtent taip pagerinti senamiesčio įvaizdį, pritraukiant daugiau turistų ir tuos pastatus išnaudoti, būtent galbūt galimybė atsirastų verslui. Tai tokios pagrindinės buvo temos. Diskusijoje savivaldos ir verslo dialogas, verslo sąlygų gerinimas Kėdainių rajone buvo išklausyta ir užimtumo tarnybos Šiaulių klientų aptarnavimo departamento Kėdainių skyriaus vedėjos Irenos Petraitinės informacija apie situaciją mūsų rajone ir priemonės, kurios karantino metu skiriamos verslui pagelbėti. Anot tarnautojos, nedarbas spalio mėnesį mūsų rajone buvo net 15,6%. Tačiau tiek verslininkai, tiek savarankiškai dirbantys žmonės karantino metu naudojosi jiems taikomomis išmokomis bei lengvatomis. Situacija darbo rinkoje yra tikrai sudėtinga. Jinai nieko nesiskiria Kėdainiuose, lyginant su kitais rajonais ir lyginant šalies mastu mūsų situaciją. Spalio pirmai dienai mūsų Kėdainių rajone nedarbas siekia 15,6%. Tai tikrai yra didžiulis nedarbas. Su nedarbu mes žiūrim pagal kitus Kauno apskrities rajonus. Tai džiugaus nieko neturime ir paskelbus Lietuvos Respublikoje karantiną nuo kovo 16 dienos šitas nedarbas ženkliai augo, tai vidutiniškai analizuojant į mėnesį po 0,5% ir didžiausias augimas buvo fiksuotas rugpjūčio mėnesį, kai nedarbas mūsų rajone šoktelėjo net 1,5%. Tai galbūt aktualiausia visiems mums ir verslui yra, tai tos vadinamos karantininės ekstremalios situacijos priemonės, kurios yra taikomos verslui. Tai noriu pasakyti, kad priemonės visos yra orientuotos į tris tokias grupes, tai savarankiškai dirbantiems asmenims registruotiems užimtumo tarnyboje, tai yra bedarbiams ir verslui. Tai aktualiausia turbūt priemonė visam verslui yra, tai yra prastovų subsidijavimas esant ekstremaliai ir situacijai ir karantinui, taip pat ir po prastovinių vadinamųjų COVID-19 išmokų mokėjimas. Dauguma darbdavių žino šitas priemonės ir iš tikrųjų jomis aktyviai naudojasi. Galbūt aš pasakysiu tiesiog skaičius spalio pirmai dienai, kiek mūsų rajono verslo atstovų pasinaudojo šitomis priemonėmis. Ir buvo pateikta spalio pirmai dienai 134 darbdavių prašymai dėl 1301 darbuotojų subsidijavimo esančio prastovose darbo užmokesčiui. Tai aš čia turiu visą laikotarpį nuo kovo 16 dienos, kas buvo pateikta. Taip pat gavome 200 darbdavių prašymų su 2708 žmonėmis, kur buvo prašoma subsidijuoti darbo užmokestį žmonėms esantiems jau po prastovų arba esantiems darbdaviams mokesčio inspekcijos patvirtintame COVID nukentėjusių įmonių sąraše. Tai yra šitokie skaičiai buvo gauti. Taip pat buvo mokamos savarankiškai dirbantiems asmenims, tai yra su individualia veikla, su verslo liudijimo subsidijos, tai yra 257 € į mėnesį. Ir šitų žmonių mes tokių sulaukėme 1245 prašymų, tai tiek buvo mūsų rajono žmonėms kompensuota. Taip pat buvo ir dabar yra mokama darbo paieškos išmoka visiems žmonėms, kurie turi bedarbio statusą. Ir šiai dienai mes esame sulaukę virš 4000 bedarbio prašymo dėl darbo paieškos išmokos mokėjimo.
Tai tokie yra mūsų rajono skaičiai su va šitom priemonėm. Ir dabar, kadangi Kėdainių rajonas dar nepatenka pagal vyriausybės nutarimą į karantino regioną, tai karantininės priemonės yra tam, nu, su tam tikrais ribojimais, bet jeigu bus laikotarpis, kai Kėdainių rajonas dėl sergančių žmonių skaičiaus bus paskelbtas karantinu, tai vienu žodžiu vėl galėsime lanksčiau subsidijuoti verslą, taikant vėl atnaujinant karantininės priemonės. Jeigu žiūrint į prastovinės, į prastovas, tas tikras, kai buvo paskelbtas karantinas, tai buvo suapriboto su tam tikrom konkrečiom veiklom, kai karantino laikotarpiu negalėjo vykdyti tam tikrų veiklų ir kai darbdaviai turėjo skelbti prastovas, tai aišku, daugiausia tai buvo iš, taip vertinant, tikriausiai iš paslaugų sektoriaus prekybos. Jeigu dabar žiūrint šitą kitą grupę, kur yra mokamos poprastovinės nu, ir tos covidinės subsidijos, tai covidinės subsidijos yra mokamos vėlgi tiems darbdaviams, kurie kreipiasi į mokesčių inspekciją ir kurie patenka į COVID nukentėjusių įmonių sąrašą. Tai čia diapazonas yra labai platus ir darbdaviai tikrai plačiai naudojasi šitą subsidiją. Tik tais negali šitas subsidijas pretenduoti biudžetinės įstaigos, turinčios įmonės, bankrutuojančios ir likviduojančių įmonių statusą ir tie vadovai įmonių, kurie turi administracinės nuobaudas dėl tam tikrų pažeidimų, nelegalaus darbo ir darbų saugos nesilaikymo, o praktiškai nukentėjusių įmonių sąrašas dėl COVID-19 yra labai platus. Gražią pergalę Top Sport regionų krepšinio lygos trečiajame susitikime iškovojo Kėdainių sporto centro ateitis komanda. Rezultatu 96-77 sutriuškinusi Prienų Cibet kūno kultūros ir sporto centro žaidėjus. Visgi vos 8 žaidusiems kėdainiečiams nebuvo lengva, tačiau kartu su treneriais išstudijavę varžovų silpnasias pusės, rungtynes pradėjo pergalingai. Po pirmojo kėlinio ateitis pirmavo net 15 taškų. Antrąjį kėlinį kėdainiečiai buvo atsiplėšę net 22 taškų persvarą, nors vėliau varžovams pavyko sumažinti skirtumą iki 16 taškų. Visgi antroji žaidimo pusė buvo sudėtingesnė kėdainiečiams. Trečiąjį kėlinį varžovai priartėjo iki 10 taškų, o ketvirtajame teko kovoti ir su viena ženklia persvara. Tačiau kėdainiečiai įrodė, jog lyderystę gali pademonstruoti kiekvienas ir pergalingai užbaigė susitikimą su Prienais. Naudingiausio Top Sport regionų krepšinio lygos savaitės žaidėjo titulą nuskynė Kėdainių sporto centro ateitis lyderis Laurynas Danielius. Šiose rungtynėse jis pelnė 29 taškus, atkovojo 7 kamuolius ir atliko net 12 rezultatyvių perdavimų. Iš viso surinko 38 naudingumo balus. 18 taškų, 6 rezultatyvius perdavimus ir 4 atkovotus kamuolius pridėjo Einoras Stankus. 14 taškų, 3 rezultatyvius perdavimus ir 10 atkovotų kamuolių Gvidas Rupeika. 11 taškų Domas Šelekas, 8 taškus ir 7 atkovotus kamuolius Povilas Dambrauskas. 8 taškus ir 5 atkovotus kamuolius Darius Mackus, 4 taškus ir 7 atkovotus kamuolius pridėjo Laurynas Bareika. Varžybos tikrai galvojau, kad bus tikrai nelengvas ir nu, buvo irgi tikrai nelengvas. Neturime šiandien centro savo pagrindinio, bet komanda atvažiavus priešinkų taip pat neatsivežė savo pagrindinio centro. Nesitikėjau, kad tokia gera bus pradžia, pastatėme zoninę gynybą ir varžovai pasimetė. Trečiam kėlinį jau priprato prie žaidimo, tai šiek tiek atžaidė taškų. Bet su komanda pasitarėm, kad reikia gintis asmeniškai ir kaip matėt, užsivedę vyrai tikrai norėjo laimėti ir pavyko mums šiandien. O būtent kokie va trukdžiai komandai, kiek tų žaidėjų buvo? Tai komandai nėra Justo Žirlio, nes susirgo, apsirgo, o Julius praeitas varžybas gavo traumą, koją pasitempė, taip pat Dominikas su trauma. Nėra tai va pagrindiniai mūsų žaidėjai. Tai ko, bet džiaugiuosi jaunimas, daugiau sporto centro auklėtiniai gavo daugiau minučių pažaisti ir tikrai gan labai gerai įsijungė ir augo gera karta. Man šaunu, man taip pat šitos varžybos be trenerio Kastyčio, toks debiutas ir manau, kad susitvarkėm visi tiek žaidėjai, tiek aš ir
džiaugiuosi. Priešininkai mes kaip pastatėm jiems gynybą, jie visą laiką vis tiek bandė verštis ir mesti iš pokrepšio, bet mes gynimės labai susispaudę ir gan mums sekėsi. Nors jie tikrai turi keletą gerų metikų, jie nemetė, tai mes pasidarėme pranašumą. O vėliau, kai jau nebebuvo jiems ką daryti, jie pradėjo jau rizikuoti ir mesti ir jiems gan neblogai pavyko ir pasivyti. Tai pakeitėm kitą sistemą, arčiau gynėmės ir šiaip netaip susitvarkėm. Tikrai jie turi gerų žaidėjų, žaidžia ir Maceina, kuris LKL žaidė, jeigu žinot, tokį žaidėją. Tai, bet praeitais metais mes taip pat sunkiai su jį žaidėm, kai buvom B lygoj ir aišku ir taip pat laimėjom, tai šiek tiek jau žinom priešininkus, kaip prieš juos gintis, tai bandėm tą taktiką, pasiteisino, tai džiaugiuosi. Kas vedė sudėtingose situacijose? O, kad šiandien galiu pasakyti, gan visi gerai žaidė, iš tikrųjų džiaugiuosi, ypač tai žaidėjus, kurie mažiau gauna žaisti. Aišku, pas mus Laurynas Danielius labai komanda veda į priekį savo žaidimu, jis kaip ir lyderis yra, bet šiandien džiaugiuosi, kad ir Darius Mackus, ir Laurynas Bareika, ir Matas Razbadauskas prisijungia, nes mes vis tiek aštuoniese buvom. Ir rotacija vyko, daug greito žaidimo, naudojom daug greito žaidimo, nes varginom varžovus, daug keitėmės ir ačiū jiems, kad įsijungė ir pavyko mums laimėti. Aš manau, kad mūsų žaidėjai dar keletą, kur pasveiks, tai mūsų komanda tikrai yra nebloga ir stipri ir mes tikrai pajėgų šitam divizionui žaisti. Ir šiaip Kėdainiai turi tikrai daug krepšininkų, kėdainiečių, kurie žaidžia net ir, žinot, aukštesnėse lygose. Ir tikiu, kad kažkada gal sugrįš ir jie vis tiek ir kėdainiečiai žais, mūsų toks tikslas. Ir labai smagu, kad mūsų auklėtiniai žaidžia. Ketvirtadienio lapkričio 5 dienos rinkos aikštės numeryje skaitykite. Po COVID-19 atakos rajono savivaldybės vadovai pasveiko ir grįžta į darbą. Prie pietų stalo su ateities žvaigždėmis Nevėžio OptiBet pergalė įveikė Vilniaus rytą. Futbolo klubas Nevėžis laimėjo auksą. Skiltyje ties riba šventinėmis dienomis išgėrusių vairuotojų desantas. Daugiabutyje pasklidę dūmai išgąsdino gyventojus. Su cukriniais runkeliais į fabriką atkeliauja ir sprogmenys. Ieško jau giluose dingusios telyčios. Kai lankė artimųjų kapus, vagis švarino namus. Vėlinių nutikimai kapinėse, pamestas ginklas ir užsidegęs kapas. Sudegė ir kito gyventojo turtas. Prieš 2 metus gaisras, prieš 2 dienas vagis. Rubrikoje Kuriantis gražesnį pasaulį skaitykite. Visą gyvenimą kurianti moterims. Skiltyje sveikatos injekcija, rūkimo žala neginčijama. Ar įmanoma ją sumažinti? Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį Rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Kai svarbu nepraleisti ne vienos akimirkos, mes jūsų namuose. Kad ir kur bebūtumėte. Visoje Lietuvoje mūsų vis daugiau. Ir mes tai mėgstame. Baltikum išmanioji televizija. Daugiau baltikum.lt. Jūs labai gerai gražiai sėdžiu. Aš labai gražiai gerai sėdžiu. Labai gražiai rankom atsirėmusi. Labai gražiai aš rankom atsirėmusi. Labai gražiai kojytės ištiestos, tiesios, gražios. Labai gražiai kojytės mano ištiestos, tiesios, gražios. Aha, kojytės ištiestos, sėdi gerai. Kojytės mano ištiestos. Gražios, pati graži. Ir aš pati graži. Neugi pati gražuolė. Aš esu pati gražuolė. Pati gražuolė. Pati gražuolė esu. Gražuolė esi, protingai esi. Gražuolė esu ir protingai. Protingai gražuolė esi, protingai esi. Aš ir gražuolė esu ir protinga esu. Tai vat. Gyvenk ir džiaukis gyvenimu, kol galima, ir mylėkis kuo daugiau. Aš gyvensiu ir mylėsios. Taip.